va, šiandieną vėl aikšteliai. Aš palašiau su šituo. Eimantas išlėkė su tuo dar pasibandyti. Su suvedimu jau ir naujais amortizatoriais gale. Ir Gustas važiuoja bandyti šitą. O šitas kaip ir viskas gut. Keletas smulkmenų yra, ką reikės vakare pasidaryti, bet principe veiks. Nu va, pasibaigėm šiandienos treniruotę. Visi pabandė. Gustas patenkintas, Eimantas patenkintas. Aš irgi patenkintas, nes norėčiau galbūt pirmuko. Bet situacija yra tokia, kad bando, bet labai maža tikimybė. Tai kaip ir planuojamės viskas su senaja X. Tai jau kaip toliau bus, matysim ir bandysim atnaujinti. Nes jeigu ir gausim, tai gausim rytoj vakare, tai vadinasi, naktį reikės surinkti ir per naktį važiuoti į varžybas. Tai va, o šiaip, nežinau, pasivažinėjom, su Gustu pabandėm porinį, tai viskas neblogai. Eimantui irgi geriau šiandieną, dar pareguliavom biškį linijų mortikų setupus ir nežinau, matysim. Ką šiandien dar apsižiūrim mašinas, pradedam daiktus krautis ir keliausim į kitą miestą, į varžybų miestą. Tai turėsim dvi varžybas. 28 turėsim kvalifikaciją, 29 vieną etapą, 30 kitą etapą, bet su viena kvalifikacija.
Tai va, tai kol kas tiek žinių, o turėsim grafiką, neatnaujinsim, o pasidalinsim ir grafikų. Taip, kad kol kas tiek, lėkiam ruoštis toliau. Labas rytas iš ryto. Gaunam automobiliukus ant tralo ir jau judėsim į Tainan miestą, kur bus varžybos. Tai borderis sugalvojo susirinkti visas mašinas, metas kitaip dar. Ir ta, ir šitą, ir tas dvi. Šitą irgi pavaikysim biškį, sakė, padarysim šou kažkokį, o geltoniukas važiuos ant atskiro tralą, nes dar šiandieną lėksim jam padaryti suvedimą. Taip, kad judame link to miesto, kur varžybos. Šiandien dienais vyksta mokamos treniruotės, bet mes jas nevažiuojam. Ir pradėsime tik tai rytoj, nes ant 3 mašinų biškį turime ribotą kiekį padangų, taip įvardinsiu.